Norėdami atidaryti pagrindinę meniu juostą, pasirinkite mygtuką Home, kuris visada atidaro pagrindinį meniu. Pagrindinėme meniu rasite šias kategorijas. Televizija, TV archyvas, mėgstamiausi, vaikų erdvė, medija, orai, priedai, išjungimas. Vaikščiojimas per kategorijas kursoriumi valdomas pagrindinėmis per vidurį esančiomis rodyklėmis. Jomis pasirenkama kryptis į kairę, į dešinę. Meniu juostoje pasirinkus pageidaujamą kategoriją, ją atidarysite bei aktyvuosite patvirtinimo mygtuku OK. Valdymo meniu juostoje pasirinkę piktogramą televiziją, kairėje pusėje išvysite kanalų sąrašą. Užėjus ant pasirinkto kanalo, po kanalo pavadinimu matysite rodomos laidos ar filmo pavadinimą realiu laiku. Pasirinkę kanalą mygtuku OK, galėsite jį žiūrėti. Plius TV yra įdiegta kanalų grupavimo funkcija, todėl kanalus galite susidėlioti pagal savo poreikį. Įprastai, paspaudę mygtuką OK, matysite kanalų sąrašą, kurį sudaro dvi kanalų grupės pavadinimais Mano kanalai ir Visi kanalai. Grupėje Visi kanalai jūs matysite visą kanalų sąrašą, net ir tuos, kurių nesate užsisakę. Jie pažymėti euro ženkliuku, tačiau juos užsakyti galite su pulteliu, jeigu pageidaujate kanalą matyti. Mano kanalų grupėje matysite kanalus, kuriuos galite susidėlioti jums pageidaujama tvarka. Kanalų grupės galite keisti pasirinkę mygtuką įrankį nuotolinio valdymo pultelyje, kai esate atidarę kanalų sąrašą. Norėdami susikurti konkrečių kanalų grupę Mano kanalai, jums reikia nuotolinio valdymo pulte pasirinkti funkciją Redaguoti. Ji pažymėta raudonai, kuri jūs nukels į kanalų tvarkyklę. Apačioje matysite valdymo meniu juostą, kuri padės jums pašalinti, perkelti, pridėti kanalus ar pakeisti jų poziciją. Kanalų sąrašo viršuje jums bus rodomas tuo metu aktyvios grupės pavadinimas – Mano kanalai arba Visi kanalai.